prieš gerą komandą iš tikro. Aš ir nesitikėjau iš tikro lengvų rungtynių ir visi mes kalbėjom, kad nebus lengva. Mes žaidėm prieš juos ir sezone reguliariam ir matėm, tikrai nesitikėjom ateiti ir užmėti. Tai svarbiausia buvo laikyti savo žaidimą ir stengtis juos nuvarginti. Kas, manau, atsitiko ketvirtam kėliny, kada kelis kartus pabėgo man greitą, įmetėm ir kažkiek atsiplėšė. Jie gerai pataikė, dideli žmonės pataikė ir iš tritaškio pataikė. Ir tikrai gera komanda, organizuota, viską žaidžia protingai, net ne taip, kad kas savo, suprantu. Tai, kaip sakant, viskas tas ir susidėjo. Ja, jaudulio nebuvo, tai tikrai, tikriausiai vis tiek, kaip bebūtų, ne tokios rungtynės, kur reikėtų jaudintis. Buvo kur kas rimtesnių ir sunkesnių rungtynių. Dabar aš žaidžiu savo malonumą atėjęs. Aišku, laimėti vis tiek norisi, bet jaudulio nejaučiu. Stengiamės taip galvojam, sakėm, nuo pat pradžių atėjo, kad jeigu žaisim iš širdies ir padėsim dėl kiekvieno kamerio kovosim, kad galim kovoti, tiesiog, nu, mažai, aš galvoju, biški žmonių, biški keitimo neužteko, jeigu mes taip daugiausiai galvojam, kad, nu, pabėgs tada, kada jau sumažės jau rankos žemyn nusileidžia. Iškart gynėmis, labai gerai susigynėm, neleidom mesti, dvigubinom Šiškauską, leidom daugiau mesti kitiem žmonėm, kad šansų vis tiek daugiau, kad paramės. O paskui ant galo viskas, paskui jau tiesiog nespėdavom dabėgti, biškį padėdavom dvigubint, nespėdavom pabėgti ant tritaškio linijos pas kitą žmogų, pataikė kelis metimus ir automatiškai pabėgo, kai jau pabėgo iki 15 taškų. Šansų nebuvo labiau, kad pas mums ir jėgų nėra tiek, kad tikriausiai 5 žaidėjai, o neužteko jėgų, aš tai galvoju. Jo, tenkino, nes mes pradžioje nelabai galvojame, mes žaidėm tik tai tie patys, kas esam tiesiog, kas susirinkę žaidėm, nieko nestiprinom, tai aš galvoju neblogai, gavos taip kaip gavos. Kas sunkiausia, visi po lygų gripoja. Vyrai pavargę, žaidžiam daug kas, plus 40 veteranų dar lygų rytoj varžybos yra. Vyrai irgi pasistiprinė grįžę, svarbu, bet traumų gera, kova garbinga. Galbūt galą geriau susikaupėm, nes prieki patys matėte, kažkaip tai nesusižaidėm, paleidom, pasimetėm kažkaip tai. Nes sezoninės varžybos, kai žaisdavom pastoviai, tai tik mes juos nugalėdavom, kažkaip tai gal pasitikėjom per daug savo jėgom. Paprasčiausiai galą, tik tai gal, kaip sakoma, laimė. Kai tik reguliariam sužaidėm ten su Kaišiadorim, su Šiškausku, nu ką, prieš žvaigždės nelaimėsi, ten vyrus susistatė, vyrai labai tvarkingai žaidžia ir panašiai. Bet smagu. Iš tiesų nelabai ir paslydom, sulošėm vienas geriausių sezono varžybų. Jeigu taip sąžininkai galvojom, kad galim pralaimėti biški daugiau ir biški anksčiau. O kovo mes iki galo, vyrai išsivedę buvo kaip niekas. Finalas, visgi finalas. Pernai buvom treti, norėjom pakartoti, žinoma, nes to ką atveju. Sezonas pagal pergalės buvo pradugno, bet iš tiesų pralaimėjom viską keliais taškeliais, tik tai labai patenkinti sezonui. Labai lygios komandos buvo, va, kad ir, va, tai tarkim, Ramūnas, jeigu netėdavo Šiškausas, jų komanda irgi buvo tokia labai įveikiama ir lošiam kaip lygus su lygiais su viskais.